Sveiki, mėly bičiuliai, sveiki. Įsijungia Delfi televizija. Lengvi. Lengvi taškai iš pokrepšio. Lesteris Medfordas su kamuoliu labai gražiai. Gintautas Matulis. Kol kas gera Kėdainių Nevėžio komandos gynyba. Zakarovas. Čiukinas. Prieš Vaidotą Volkų turi akivaizdų pranašumą Povilas Čiukinas ir įstumia kamuolį į krepšį. Udardas visiškai laisvas, reikia pataikyti, kad kažkiek neužtikrintas buvo Margirio Normanto pirmasis pasirodymas šiose rungtynėse, dabar galimybė pasidėti ant suolo. Medfordas su Vaidotu Volkumi ir čia puikus pick and rollas Vaidotas Volkus. Ne tik pelno du taškus, bet ir turės galimybę pridėti ekstra baudos metimą. Udardas su Volkumi, Volkus ir spurtuoti pabėgdama nuo kitos, na tai matysime šių rungtynių eigoje. Viginsas, Volkus, Zakarovas. Gražus reidas arčiau krepšio, dabar jau dzūkai skuba į priekį. Perišas Peti ir du taškai Stilianu. Labai geras snaiperis, todėl jam priežiūra labai rimta, bet nespėja. Yra su kamuliu, jo perdavimas Vaidotui Volkui, puikiai situacija. Ir antrą kartą iš eilės, taškas į tašką. Vykstantis krepšinis po dviejų kelinių, tik tai dviejų taškų pranašumą. Turi Alytaus Dzūkijos krepšininkai pacentruoti Zakarovui. Ir atlikęs tris rezultatyvius perdavimus. Zakarovas ryštasi šūvį iš toli. Kašinskas per rankas pataiko. Medfordas. Daug klaidinančių judesių, metimas iš vidutinio nuotolio. Medfordas dar kartą ryštasi metimui prieš Panevėžio Lietkabelį. Išlieka su kamuoliu Dzūkija ir trys taškai Nikas Tiliano. Atgintis jau teks atsargiau. Labai gražus perdavimas kertančiam Nikui Stilianu. Staniulis stringa varžovų gynyboje, bet perdavimas teisėjai pripažino klydę ir Margiris Normantas. Zakarovas pats šauna iš toli ir pataiko Aleksandras Zakarovas. Kol kas 20-11 priekyje Nevėžis. Mindaugas Sušinskas pataiko tolimą metimą. 87-78 išvirkščias rezultatas.